Įta krūmą pranašiai leidus. Pirmin. Netoli vandens. Pirmin. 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 Čia. Ieškok. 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 Nu tai dabar tu nepasakysi tašką, kur, nu, kad tai šuns nebematai, tu net nepavairuosi jį. Tai kam eit, tai šuo yra, tegu dirba. Jeigu nėra vandens, anos tai nesakiau, ne, kur krito pirmą prie aną plūdą. Parneš, ai gerai. Na jau šešias turim. Ai basčiukas geras. Bastė ši. Gyva, gyva, žiegda, gyva. Sėdėt. Pirmin. Pirmin. Iš kur? Ai geru, tis atneš. Basti, kas čia dabar?
čia užsiminiai, kas čia tavo buvo? Dok.